Labas dienas, gerbėmėji televizijos žiūrovai. Eterija klagė Mauro TV Raudų siena. Šios dienos tema - faktai apie skiepus, kuriuos turi žinoti kiekvienas. Kraupi skiepų istorija. Napoleonas juos naudojo valdininkų ir karininkų atrankai. Pareigas gaudavo tik asmenys, atlaikė vakcinavimą be pasiekmių. Tačiau nemažai žmonių taip buvo suluošinti, apkurto, apako arba net mirė. Luizas Pasteras išgarsėjo vienu vieninteliu esą sėkmingų paskėpimo atveju, kuris niekaip negali būti laikomas veiksmingumo įrodymu. Iš šio mokslininko nebuvo reikalaujama jokių papildomų tyrimų, Nors šiais laikais ir nesunku įsitikinti antikūnių egzistavimu, tačiau jie neturėtų būti laikomi apsaugos nuo lygos įrodymu. Imunitetas susidaro ne skiepų, o tikros infekcijos dėka. Statistika rodo, sergamumą įvairiomis lygomis sumažėjus ne dėl masinio vakcinavimo, bet geresnių gyvenimo sąlygų, hygienos ir mytybos. Šveicarioje niekada nekilo raupų epidemija tik dėl to, kad čia niekas nuo jų neskiepijo. 1999 metais Šveicarioje kilusios keulytės epidemijos metu 75 procentai susirgusių asmenų. Buvo buvę nuo jos vakcinuoti. Čia tik vienas skiepų neveiksmingumo pavyzdys. Garsus gydimo ekspertai Kneipas ir Hanejmanas niekada neskiepijo. Skiepai ne tik neapsaugo nuo lygos, bet ir trukdo sveikti. Viena iš pasiekmių yra susirgymas dar viena lyga. Nors lygos vadinamos vaikiškomis, jomis gali sirgti ir suaugusieji. Tuomet jie dažnai serga sunkiau, nes neturi natūralių antikūnių. Žiniasklaida, dėkdama baime nesiskiepyti, nutyli apie ypač pavojingas veikatai skiepų sudedamasis dalis, kurių gamintojai netgi neprivalo deklaruoti. Jų sąrašas gana ilgas ir apima antibiotikus, aliuminio junginius, gypsidabrį ir formaldehidą. Pastarieji nuodija nervų sistemą ir draudžiami netgi baldų gamyboje. Dideliais dalies skiepų gamybai naudojamos genetiškai modifikuotos lastelės ir abortuoti embrionai. Šios sudedamosios vakcinų dalys sukelia alergiją, astma, diabetą, meningitą, autizmą, įvairius kūno ir proto defektus ir netgi staigia kūdikio mirtį. Skiepai sukelia daugiau kančių ir mirčių nei bet kuri kita žmogaus veikla visoje medicinos istorijoje. Vakcinos yra milijardinio pelno šaltinis vaistų pramoniai. Pavyzdžiui, Šveicarioje 80 milijardų frankų buvo išleista už 13 milijonų keulių gripo skiepų ampulių, iš kurių 10,5 milijonų, kainavusių 64,5 milijardų frankų, buvo nepanaudota ir išmesta. Antikūnių kiekis, apsaugantis nuo susirgymo, pasiekiamas tik per 3 savaitės po skiepimo. Iki tol prasidėjusios epidemijos tokios kaip tymai, keulytė ar gripas nurimsta. Taigi vakcinavimas epidemijos metu neturi prasmės. Po kiekvienos epidemijos lieka vienas neatsakytas klausimas. Kas apsprendžia, kad lygos mastą galima laikyti epideminiu? Ar užtenka vienos laboratorijos išvadų, kuriomis neleidžiama abejoti nei kitoms laboratorijoms, nei specialistams? Vyriausybė, specialistai ir Pasaulio sveikatos apsaugos organizacija klydo dėl keulių gripo. Visoje Šveicarijoje mirė 20 žmonių. Tuo tarpu sezoninio gripo metu čia kasmet miršta nuo 400 iki 1000 žmonių. Verta paminėti, kad šis siauteimas nėra laikomas epidemija. Ačiū uždėmesi, viso geriausio ir iki kito pasimatymu.